Taigi, sveiki visi, čia aš Fermis ir šiandien sugrįžtume su dar vienu BTD Battles epizodu. Vėl žaisim prieš Domonautą, bet šį kartą aš jau turiu iššūkėlį, tai te galėsiu naudoti tik tai paprastas bežionės. Nu ir ten kaimą galėsiu naudoti ir dar bananų plantacijos, nu žodžiu. Pažiūrėsim, ar vis tiek sugebės laimėti prieš Domonautą, ar pralaimės šį kartą. Du, tai ką, einam žaist? Einam. Aš Eina. Pasiruošęs tave sukirst visiškai. Net vas nesukirsi. Tu tai prasileisi, pamatysi. A ne? Žiauriai, bet taip žiauriai sukirsiu. Kodas oligark. Ai, tas pats. Ne tas pats, kitas. O tai kodėl vėl ubagas? Panašiai į ubagą. O šitą mepą. Dabar ubagas. Ubaka. Ne. Gambariai, baka. O, sveikas atvykęs. Einam žaist? Labas, einam žaist. Nu, aš tai pasiruošęs. Gerai, aš vat šitą pasiemu. Gerai, bet tai tu supranti, man kas yra. Ir tie trys, kur buvo praeitam epizode. Ir dar turiu snaiperį ir ninzę. Kam tu man pasakai visus Ai. Ai, pala, pasakyk savo bokštus, aš pasakys, ką pasimt. Paprastutis. Taikliukas. Bombiškė. Aha. Ir tada piau, paaiškink. Visą pusės. Ir tada paaiškink. Nu, ninzė. Ir aš gavau, žinai ką gavau? TNT gavau. O tai kaip man dabar laimėti čia? Nu, čia tau spręs. Kaip nori taip laimėti? Jis man neveidžia. Ai, nes čia ne mano mapas. Ai, vėl tu susimaišiai. Nu, ne snaiperį pirmą reikėjo ninzė, durniau. Ai, pirmą ninzę? Tai kad tu nemoki paaiškint normaliai. Eik šį, parduok dabar. Ai, neparduok. Taip, ne, aš snaiperio neparduosiu, jisai vainas. Klyjus, kodėl tu klyjus turi? Esu lipnus. Aš dėsiu šitą. Ir aš padėsiu savo pirmą bokštą. Aš padėsiu Kalėdų savo... senelis, žiūrėk. O, čia sniegių turi sniegių. Sniegių, oh my god. Sniegius, eik tu, sniegių, labas. Sniegius grįžo į YouTube'ą? Taip, Sniegius grįžo į YouTube'ą. Toks aš čia jisai grįžė į YouTube'ą žiemą, kai bus šalta. Nes dar pas jį visai karšta. Nes jis karšta, oi. Aš dabar galvoju, ką man dėt, aš manau, aš dėsiu raketą. Skrisk į toletą. Skambina čiuvelis į raketų bazę. Aš čia dėl tualeto savo. Man atrodo, jūs ne čia pataikėt. Ne, tai jūs ne čia pataikėt. Įsivaizduoji, eini į tualetą ir žiūri, ai, raketą nudaužė mano tualetą. O koks tavo challenge'as? Nu, tu jau turėtum kaip ir supras beveik. Augint bananus ir turėt vieną žaidėją? Nu, ne, tipo, aš te gali turėt paprastą bežionę. Tipo, sniegis te turiu. Ai, o kodėl pas tavo kalėdiniai? Taigi dar Nes rudo. Nes aš turiu skiną. Oh my god, čia kaip per Fortnite'ą vapšė. Jo, pay to win. Pay to win, skiną nusiperki, laimi žaidimą. Au, ai talpinčiau kaip manai? Ką? Ne, netelpu. Netelpa. Aš nelabai žinau, ką man pirk dabar. Tiesiog upgrading bokštų savo. Jeigu... Jo, aš taip ir... O, bet tai kad vinis, jie net nebok... Vinis po upgrading. Vinis. Svarbiausia, kad jie ne bokštai yra. Vinis po upgrading. Aš upgradinu dabar vinis, bet jie ne bokštai yra. Jie tiesiog kažkokie pastatai. Arba bežionės. Žinai, kodėl jie pastatai, nes jos tu pastatai. Katapulta. O žinai, kodėl katapulta yra, nes tipo katė užpulta. Arba kad katė atnešk pultą. Jo, kalbant apie mano situaciją, aš jaučiuosi gerai, nes manęs kamufliažiniai dabar nesunaikins. O aš turiu... Opa! Opa, bab serverį. Nu tai va, mes turime dabar miestelį. Čia yra Data Host serverį. Jie net neremė šito video. Įsizduoja ir remtų šito video koks nors sponsorius. Bab hostingai. Pigus hostingai. Žaidimų hostingai. Neatsakingas žaidimas gali sukelti priklausomybę. Ruski. Ročki. O kaip jie mato tos baltus balionus, jeigu jie yra ant balto, to čia vos ne kamufliažiniai. Nes jie nerasist, kaip tu. Pats tu rasi, pala, kaip suprast. Aš tavo atsiųsiu juodų balionų dabar. Jo, Fervis, kraustas iš proto eilinę dieną. Iš proto kraustus. Iš protai, tai jo, parašykit, ar jum patinka šprotai, nes aš juos valgau kiekvieną dieną mielą dieną. Jeigu ne mielą, tai nevalgau. Mielka dieną. Šokoladas.
Mielka, sakau, bet gerai. Ai, ninjas mato kamufliažus. Aš grinai dabar prieš kamufliažus. Snaiperių, snaiperių daugiau pirk. Bent jau kokius 4 pasidėk. Jo, gerai, taip ir padarysiu. Tu teisilus. Ačiū, kad padedi man laimėt. Dabar aš toks, aš dabar dvigubai galingesnis. Patrankų gali dar kelias padėti. Tu gali, jeigu nori. Aš neturiu patrankų. Pas mane challenge'as, kad aš tegaliu naudoti sniegius. Balloons in the 5, bet galiu naudoti tik tai sniegio. Nu čia būtų the battles. Atsimink. Būtų the 5, jo, gerai. Oh my god. Tu mirsi! O kodėl aš miriau? O kodėl aš miriau? Galbūt nespraėjo balionų, kaip manai? Aš nemačiau, bet tai man, pas mane buvo vinis. Tai kad ten nesąmonė. Gerai, rematšą varom, aš nieko nežinau. Rematšas, gerai, rematšas.